Treneri, tris kėlinius pavyko duoti kovą prieš Klaipėdos Neptūną ir tas nelemtas ketvirtasis kėlinys. Kas būtent nutiko, kas lėmė jūsų komandos pralaimėjimą? Nu, čia pasakysit, kad nuvalkėto frazė, baigėsi jėgos, bet tai yra realybė. Neturėjom Sirutavičiaus ir šiaip mes septyni praktiškai žaidžiam, tai aš kaip tik norėčiau pagirti vyrus, kad kovėsi. Kaip ir sakėm, čia yra play-offai, nesvarbu, gali pralaimėti 30 taškų, reikia laimėti 3 rungtynės po vieną tašką ir žengsi toliau. Taip kad jie tikrai mobilizavosi ir nelabai jau ten sėkmingas žaidimas. Nuo pat pradžių surežisuota buvo kaip spektakliai kokiam, bet iš metro reikia įmest, neįmetėm, bet vis tiek nenuleido rankų ir kovės. O paskui tokias, kaip pasakyti, atviri laisvi metimai susidarė, rodo situacijos, nėra. Tada nenešakojos atgal ir į gynybą. Gavom kelis metimus iš eilutės, aš jau išnaudojau per 6-5 minutės, turbūt visus tris tavo taimautus. Nu, nepadėjo, nepavyko. Neatsirado žmogaus, kuris galėtų ten patraukti. Tai, bet už tris kėlinius tai reikia pagirti. Vis tiek yra nelengva pirmas rungtynės, taip, kaip sakant, beviltiškai pralaimėjom ir surasti jėgų kautis. Tai pagarba jiem, kol kovėsi. Pirmosius du kėlinius jūsų komanda pelnė net 20 taškų iš baudų metimų. Ar nepavyko šios taktikos perkelti? Neptūnas keitė savo žaidimą antroje žaidimų dalyje? Ne, paprasčiausiai reikėjo pataikyti. Prie lygaus žaidimo yra taip. Lygus įmeti 2, ten 3, tai yra vienas taškas. Jeigu tu sekančią taką neįmeti ir įmeta tau 3, jau 4 taškai. Tai labai taip slegia prie tokios lygios kovos. Ir buvo tokių situacijų, kur paskubėjom tą taisyti, kaip sakant, nu, nori būti pasaulio gelbėtojas, tai po vieną kart, kitą kart, nu, negalima smerkti, aišku, negerai, aš pasakiau vyram, daugiausiai mums pritrūko disciplinos, reikėjo ramybės, gerai 4 taškai pralašinėjom, tai darykim, kad būtų pražangos, gerai pataikėm, kad kamuolys eitų į vidų, ne kažkur nerizikuoti, nu, neužteko tiek proto. Serija dar nesibaigė, laukia trečiasis mačas, jau Klaipėdoje, kokios mintys prieš tas rungtynes? Nu, aš kam krepšinis reikalingas, sakiau, žiūrovom, tai aš ir tiem fanam, kurie visus metus palaikė, nesakau, kad čia yra paskutinės varžybos, visą laiką stengiamės kautis ir jų neapvilt, taip ir dabar. Nors žaisim išvykoj, bet galbūt transliuojame taip, kad aš manau, kad jie palaikys bet kur ir iš tikrųjų pažadu, nežinau, kaip ten su tom traumom, kiek žmonių galėsim nusivežti, bet pažadu, kad kausimės. Žinotate, Utenos žiūrovą dar pradžiuginti kartą? Be abejo, tai kokie mes vyrai, aš sakiau, tai viltis, ne viltis čia miršta, mes turim mirti. Mes kai mirsim, tada nebebus kam kautis, o čia taip mes kovėmės vyrams, sakiau, jeigu tiek tūkstančių ar milijonai, 3 milijonai serga už mus, miršta, širdis plyšta, tai mes 12 žmonių turim numirti aikšteliai, kad jie galėtų džiaugtis ir gyventi. Taip, bandysiu įtikinti vyrus. Ar 5 išeisim, ar kiek, bet kautis turim taip, kad būtų gražu žiūrėti.